Vėlės vakarą supusi glebo lopšys. Lijo, oi, lijo per vasarą, vėjas siubavo pušys. Supusi blaškėsi vėtrungė, beldės tamsai duris. Pas motinėlė ir vėtroje degė tamsoj žiburys. Oi, motinėlė, oi, tas karelė balta, kaip obelėlė, sodo žiedais apsnigta. Per vasarėlą bėgi skubi greita. Oi, motinėlė, oi, obelėlė balta, liko mus ūgiais pašenklinta durų gimtųjų stakta. Vėtrungių smūgiais pašenklinta tavo raukšlėna kakta. Liko vestuvinė nuotrauka tu prie klėtelės kieme. Stovi baltutė kaip nuotaka savo senam albume. Oi, motinėlė, oi, tas karelė balta, kaip obelėlė, sodo žiedais apsnigta. Per vasarėlą bėgi skubi greita. Oi, motinėlė, oi, obelėlė balta, vėl pasibūsim per vakarą, vėl vakarėlis puiku. Atsiūsim per vasarą pasisvečiuot anūkus. Lai pasižiūri kaip staktoje vėl jie praaugo metus. Lai be kepūrį palaksto jie paskui senelio ratus. Oi, motinėlė, oi, tas karelė balta, kaip obelėlė, sodo žiedais apsnigta. Per vasarėlą bėgi skubi greita. Oi, motinėlė, jūsų klėtelė šalta, jūsų klėtelė šalta, jūsų klėtelė šalta. Žiauri tikrovė. Ką gerai, vėl penktadienis, kaip įprasta, nuo 11 valandos Žiauri tikrovė puls eteryje. Kartu su manimi jau ir istorijos tyrėjas ir ekspertas Aivaras Ralikas. Sveikas gyvas, Aivarai. Labas rytas, sveiki gyvi ir dar kartą labas dvasinė Lietuva, išlikusi gyvenanti, žydinti ir vėl atsigaunanti. Na, tikėkime, kad tavo žodžiai tikrai atsigaunantis. Pasirinkimo nėra. Nori, nenori. Kaip vienas sakė, arba išties ranką, arba ištiesi kojas. Tai siūlau Lietuvai ištiesti ranką savo protėviams ir su ta vėliava Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, su Lietuvos imperijos, pakilti iš to miego, į kurį mes buvom nugramzdinti. Ir svarbu yra pakilti ir kilti ir kilti, nes tik tai mirusi žuvis plaukia, pasroviui leidžiasi. Tai ar mes esam mirę, ar mes esam gyvi, tik tai mes žinom atsakymą. Aivarai, praėjusią laidą iš tikrųjų tokia kaip ir intriga įvedėjai dėl vieno iš Lietuvos, kaip įvardink, imperatorių. Taip, Lietuvos imperatorius Algirdas 1368, 1370, 1372 metais vis beldėsi palaikydama savo svainį, tverės kunigaikštį Michailą, surengė tris karo žygius į Vladimiro Suzdalės kunigaikštystę, kuri kovojo su tverė dėl to, kas rinks mokesčius totoriškoje Rusijos dalyje. Buvo lietuviškoji dalis ir buvo rusiškoji ir totoriškoji dalis. Tai šiuo atveju Maskva buvo totoriškoji,
Ir Algirdas, palaikydamas Tverę kaip centrą, kuris turėtų teisę rinkti, beldėsi tos vartus, vis beldėsi, yra net sakoma žymėje išlikusi ant Kremliaus vartų iki pat šiol, kur iki pat nūdenos ateina visi, kurie rodo Kremlių, parodo, kur Algirdas buvo įsmeigę sieti. Tai aš dabar tiesiog paskaitysiu ištrauką apie būtent tos įvykius ir iš tų viena iš svarbiausių dalių turbūt yra šiai dienai Maskvoje tokia paklonnaja gara. Tai nusilenkimo kalnas būtų pažodžiui. Tai yra vieta, kurioje Tatarstano Vladimiro Suzdalės kunigaikščiai nusilenkė Algirdui. Todėl ir gavosi paklonnaja gara, kurie nusilenkė Lietuvos ir Rusijos imperatoriui Algirdui. Iš čia, kas važiuos į Maskvą, galit pasižiūrėti paklonnaja gara, nusilenkimo kalnas, kur totorių patvirtinti kunigaikščiai nusilenkė Lietuvos, lietuviams, lietuvių patvirtintam imperatoriui Algirdui. Tai vat iš čia ir yra tas paklonnaja gara. Tai nepamirškit užlipti, pasižiūrėti ir įsivaizduoti, kaip Michailas Semionovičius su visa rusų totorių diduomenė ateina ir nusilenkia Lietuvai. Tai vat aš dabar tiesiog paskaitysiu apie tą žygį, kurį labai gerai aprašo vėl Simonas Daukantas. Sustiprėjęs Semionas pirmasis Joanovičius įsigeidžia gauti valdžią ant visų gudų, tai yra rusų. Net ir ant tų, kurie buvo Lietuvos valdžioje. Į Vitebską atvykę Semiono pasiuntinys lietuviams parodo kalaviją į rugnį, sakydamas, tokių dovanų laukit nuo mano viešpatės velykų metu, Vilniuje, savo sostinėje. Visa Lietuvos valstybė užims iki tol, o jei norit valdovo pyktį sumažinti, atiduokit jo valdžion visus gudus, o Lietuvą jo globon ir kaip nusižeminimo ženklo, to jau pat mokėkite duoklę. Lietuvos valdovai, nepasakę pasiuntiniui nei taip, nei ne, liepė jį visai linksminti ir vaišinti, o patys dviejų dienų bėgė sutraukė iš visos Lietuvos, Žemaitijos, Gudijos, Vitebskan savo karius. Tiesdami kelius per pelkes ir miškus jie patraukė Maskvon. Pirma užimamas Možaiskas, iš ten Maskolių pasiuntiniui nusinčiamas degantis daktis ir pasakoma. Neš savo sarui, vietoje laiško šį degantį knatą ir pasakyk, jog liktam knatui nesudegus, didis Lietuvos kunigaikštis bus Maskvoje ir tenai caro rūmus įsmeigsėti, kaip pergalėtoje su užrašu. Ne tas yra karvedys, kuris ketina kariauti, bet tas, kuris neketindamas kovoja. 18 trūkių buvo nuo Mažaisko iki Maskvos. Beveik kartu su pasiuntiniu prie Maskvos sienų pasirodo lietuviai. Tai buvo Velykų naktis. Caras savo pasiuntinio žodžiais nepatikėjęs, išbuvo bažnyčioje iki paryčių. Tačiau auštant savo akimis išvydo ant paklono nusilenkimo kalvos blizgančias lietuvių vėliavas ir pulkų ženklus. Padegami Maskvos priemaščiai, miesta su daugybė žmonių atvykusių švesti Velykas yra apgulamas. Maskoliai meilauja bičiulystės ir paliaubų. Algirdas ir Kęstutis padaro sandorą sutartį su Maskoliais. Algirdas kartu su savo diduomenė, kaip pergaliotojas, įžengia miestan ir Kremliaus sienon įsmeigia ietį. Lietuvos riba nustatoma nuo Mažaisko ir Ugros upės. Maskoliai sumoka Lietuvos kariams algą, o didžiajam kunigaikščiai padengia karo išlaidas. Sutartį pasirašo metropolitas su senatu ir visa Maskovijos diduomenė. Ta pačia diena Algirdas pasveikina carą bažnyčioje, o paduodamas Velykų margutį paklausė, mink Semionai Jonavičiau, kuris iš mudvėjų anksčiau kėlėsi kariauti. Tai yra tokia istorija aprašyta, išlikusi apie tai, kaip su savo svainiu Tverės kunigaikščiu, su savo bendravaldžiu Kęstučiu, Algirdas atsistojo prieš Maskvos to tarpu meto Vladimiro Suzdalės sostinės vienos tai vartų ir kaip valdovo ženklą, kad buvo sudaroma sutartis tarp tos ir tos kunigaikštystės dalies aukso ordos. Ir mes matome, kad tikrai įspūdingas dalykas. Ir
Be abejo, tai tik tai buvo bandymai įjungti, bet buvo nesėkmingi, nes už Maskovijos stovėjo, kaip aš minėjau, visa aukso ordas, aukso orda, visa Mongolija, dalinai Kinija, apie aukso ordą aš manau, kad mes, aš paskaitysiu šiek tiek sekantį kartą, pasižiūrėsiu, galbūt sekantį kartą, galbūt dar sekantį, nes suvokti Lietuvos įvykių be aukso ordos iš esmės neįmanoma ir keisčiausia tai, kad mes kartu kurį laiką kovėmės kaip sąjungininkai. Tai karas prasidėjo su orda pas mus nuo Mindaugo laikų, jam priėmus krikščionybę, iki krikščionybės ir dar netgi po Mindaugo kažkiek, tai mes buvom kaip sąjungininkai, tas bus labai keista, bet istorijos negali paneigti. Jo, trijų dalykų nepaslėpsi – saulės, mėnulio ir tiesos. Tai taip ir istorijai yra pilna dokumentų, kur kažkodėl tai istorikai nelaiko istoriniais, o tos, kurie jiems patogus, jie laiko istoriniais. Ir tada gaunas ne istorija, kažkoks o invalidumas ir neįgalumas, kurį prezidentūra, Seimas švenčia kaip mūsų neįgalumo dienas, švesdami mūsų gyventojų sunaikinimų, miesto sunaikinimo datas kaip miesto įkūrimo. Aš tai įvardinčiau turbūt beveik taip, gal ir abejočiau, gal ir ne, bet silpnopratystės požymiai pakankamai dideli. Tai reikėtų permastyti kai ką ir sugrįžt prie tų, kaip minėjau, muzikos instrumentas turi stygas. Jeigu jas nutraukia, tai dar nereiškia, kad mes muzikos instrumento neturim. Neturim tos dvasios, kuri pajėgtų groti. Tai aš manau, mes turim tą dvasią, klausytojai bent jau turi ir kviečiu taip pabust ir dar kartą pabust. Kita dalis yra labai svarbi apie Algirdą ir Kęstutį, bet tų visų karų. Iš tikrųjų buvo kažkokie tai asmeniniai santykiai jų su žmonėmis, su moterimis, kur paskaičiuosim dvi žmonas bent jau oficialiai turėjo jie, tiek Algirdas, tiek Kęstutis, kaip minėjau, tradicinė tuo metu lietuvių šeima, buvo vienas vyras, trys moteris, dėl karų tikėtina, dėl dar kitų galbūt dalykų. Tai Kęstutį vis tiek mes matome kaip žynį labiau tokį. Nes pagrindinėse apygose, įskaitant priemant krikščionybę, Kęstutis dalyvauja būtent tose. Algirdas dalyvauja kaip karvedys visur, Kęstutis dalyvauja kaip dvasininkas visur. Ir aš dabar paminėsiu apie antrą jų santoką. Tiek Algirdo, tiek Kęstučio. Ir iš kurių gimė Vytautas ir Jogaila. Tai va tai yra labai svarbios santokos. Iš tikrųjų, tos antrosios jų žmonos numeris 2. Tik jos moteris nesupyks. Tai apie 1348 metus Kęstutis ryžosi maždaug tokiam įdomiam labai žingsniui. Jis atsigrėžė labai vėl atgal į asmeninį gyvenimą po tam tikro laiko, turėdama žmoną numeris 1, nemirusią. Ir apie ją labai mažai pirmąją žmoną žinoma, apie antrąją daugiau. Ir būtent atsigrėžė į asmeninį gyvenimą. Jisai Palangoj, tikėtina iš Vidmantų Palangos šalia esančių, kur buvo turbūt daug žinių, daug diduomenės vietinės gyveno, tų karių luomo. Įsimylėjo Birutę, bent jau toks jos vardas išliko. Ją žinom kaip šventykloje dirbusią moterį, žodžiu Vaidilutę. Lietuviškai vaidinti išliko žodis, naudojant dabar graikišką žodį aktorius. Jeigu yra vaidinimas, vaidinti, tai vaidina Vaidilutės ir Vaidilos. Tai aktoriai, taip sakykime. Tai būdavo šventykloj vadinamieji aktoriai, Vaidilutės ir Vaidilos, kurie vaidindavo tuose dar kitaip lotyniškai misterijose. Tai yra paslapties, tai yra gamtos virsmų šventėse, vaidindavo tam tikrus paslapties virsmus gamtoje, atspindėdami kaip tai ant žmogaus kūno. Tai būdavo ta tarnystė, nėra ta katalikiškoji tarnystė, kur ten skaistybė. Tai būdavo tarnaujama iki tol, kol nesukurdavai šeimos dažniausiai. Jeigu sukurdavai, tai čia kaip ir aktoriai lietuviškai. Tai vat reikėtų tą į lietuvių kalbą ir aktorius. Vaidilos ir Vaidilutės. Jeigu esat Vaidilos ir Vaidilutės, esat geri vaidintojai. Bet buvo tų paslapčių. Apie pasaulėžiūrą mes kalbėsim turbūt už 3-4 laidų tą senąją, kur mūsų, sakykime, tie neopagonis visiškai atitrūkę nuo tikrovės, bando kopijuoti iškrypusią katalikų bažnyčią. Prastesnė kopija tiesa jiems gaunas, negu kad katalikų bažnyčiai tiems neopagonis. Tai matome, jisai užmeška santykius glaudžius su viena iš šventyklos darbuotojų, Vaidilutė. Birutė jos vardas išliko. Ir
tikrai matome, kad tas dvasininkų luomas, kuris stovi už Kęstučio ir palaiko tą Lietuvos valstybę, kur pereisim pamažu prie Gedimino, kur iš tikrųjų pirmasis balsas, pirmasis smuikas buvo žinių. Tai buvo žinovai savo srities valstybės tikslų, o kareiviai, karininkai vykdydavo tik tai tas užduotis. Tai vat Algirdas pavyzdys vykdė karinės užduotis. Kęstutis vykdė dvasinės užduotis. Ir tas labai, taip kaip aš minėjau, po to Jogailoj ir Vytautė tas atsispindi. Tik tiek, kad Jogailoj vykdė jau katalikų bažnyčios dvasinės misijas, o Vytautas vykdė karinės užduotis katalikų bažnyčios ir tai yra valstybės nutrikusi styga. O iki tol Kęstutis matome netgi per savo artimus ryšius su žinia tarnavusia tiesiog buvo tas dvasinis autoritetas, taip sakykime. Ir kai kas sako, kad būtent paėmęs Vaidilutę, jisai jau norėjo mesti senąją pasaulėžiūrą ir ieškoti naujų krikšto. Nes iš po to beveik, sakykime, jeigu tai apie 1348 įvyksta, tai 1349 matome, kad per popiežius Klemensas VI per Lenkijos karalių Kazimierą Gniezko arkivyskupui parašė laišką ir Kęstučiui. Ir aiškė, kad Kęstutis ketina krikštytis. Ir už tai popiežius siūlo jam karūną ir jo broliams visiems taip pat. Jei tai yra Algirdas, šiuose dokumentuose yra neminimas. Nežiūrint tai, kad jisai buvo būtent tas karinis, tai vat būtent dvasiniam valdovui buvo siūloma karūna iš pat pradžių. Tas parodo vėl tam tikrą santykį tarp Algirdo ir Kęstučio. Buvo pagal tą projektą, kad broliams siūloma buvo nutarta sukurti keletą karalysčių Lietuvos valstybė, nes Lietuvos valstybė jau buvo, kaip aš minėjau, imperija. Imperijos požymiai yra, kad yra įjungtas keletą valstybių ir keletą tautų. Tai vat taip Lietuva buvo imperija, todėl kad į tą valstybę buvo įjungtas keletas tautų, keletas valstybių, kur valdė jas imperatorius, tai yra karo vadas. Ir vat Lietuva atitinka visas klasikinės imperijos aprašus, todėl atsakydami Lietuvos didžiojo kunigaikštystę, jinai yra lygiai vertę romėniškai imperijai. Tai ir tos imperijos vietai, taip sakykime, popiežius pasiūlė vos nedemontuoti ir karūnų išdalinti visiems. Tai yra valstybės suskaldimas. Ir kai kas laiko, kad va, tie 1348-1352 metai yra dalinai Algirdo ir Kęstučio konflikto, pykčių susipikimo metai. Bet aš visgi kitaip žiūriu. Ta prasme, tuo metu be abejo vyko vienos po kito tie kryžiaus žygiai ir valstybė pamažu transformavosi iš dvasinės imperijos, iš dvasinės valstybės į karinę imperiją. Ir ta karinė imperija taip pat žiūrėjo tik tai iš esmės naudos tas karinis lomas, kur, kas vėliau akivaizdžiai ant Vytauto ir Jogailos pasimato, kur dvasininkai yra išžudomi, visi mūsų senieji, inkvizicija ateina jiems į pagalbą ir mes žinom netgi iš tų laikų išlikęs žodis toksai dievo žmogus, tik tai tie, kad mes Lietuvoje tą dievo žmogų vadinom kitaip, mes vadinom ubagu. Tai va tas ubagas tai buvo tie senieji žiniai, uboga netgi, tai yra dievo žmogus. Ir tie dievo žmonės su išbadytom akim, su nupjautais liežuviais, sužaloti katalikų bažnyčios sektantų, vaikščiojo grupėmis, nes po vieną kaipai tiesiog negalėdavo Lietuvos valstybė. Ir todėl žmonės jais labai rūpinos, jos labai gerbė, nežinojo, kad tai yra mūsų senasis žinių luomas, kurį Algirdas, Kęstutis ir katalikų bažnyčia paukojo savo devams. Taigi, panašu, kad Kęstutis, būdamas tam kariniam luome, dar saugojo visą tą žinistą, bet prasidėjo didžiausia tikimybė tas karinis konfliktas karinio luomo ir žinių luomo. Ir taip pamažu matom Kęstučio dalinai asmenį, tasai tų tikrųjų taikos, pasakykime, matriarchalinių žinių. Apie tai kalbėsim turbūt paskutiniai laidoj. Matriarchalinių žinių, tai yra moteriškų, tų, kurie dar matriarchatą saugo, ne patriarchatą, bet matriarchatą, nuėjimas į antrą planą, sakykime, į nureikšminimas ir sureikšminimas karinių žinių, ką būtent Kęstutį ir tobulai yra įgyvendinama. Tai vat čia greičiausiai būtent šitas konfliktas yra. Mūsų imperijos karinio luomo sustiprėjimas ir imperijos dvasininkų luomo susilpnėjimas iš tikrųjų ir lėmė intelektualinę vėliau okupaciją,
ko tie du, Algirdas ir Kestutis, nesugebėjo išlaikyti, išaugindami tokius du sūnus, kurie ir paukojo visą valstybę ir visus gyventojus katalikiškiems dievams, sektantams. Taigi yra, matome, kad nuo 1352 metų po šitų įvykių, kada Kestutis vedė žinę, kada Algirdas tuo pačiu metu, kaip nebūtų keista, vedė Tverės kunigaikštytę, tai va tokie asmeniniai abiejų lūžiai parodo, kad visgi už jų nugaros buvo dar kažkokia tai jėga, kuri įtakojo jų tas vedybas. Įtakojo tą tolimesnė Gedimino pradėtąją politiką dėl lietuviškosios Rusios. Ir Algirdas, vesdamas Tverės kunigaikštystę Ulijaną, tą ir parodė. Sustiprindamas ne Vladimiro Suzdalės kunigaikštystę, kuri buvo tuo metu patriarchija patvirtinta šitame aukso ordoje. Ir tuo pačiu dalinai Bizantijos, dalinai, bet tik aukso ordos ir laikas duoda. Taigi mes matom, kad nuo 1351 dar Kestutis atskirai derėjosi dėl karūnos su Vengrijos karalium Liudviku. Ir įdomiausia, kad 1351 metais Kestutis derėdamasis buvo išvykęs su Liudviku į Vengriją. Buda, Vengrijos tuo metu sostinė. Ir Kestutis po 3 dienų kelionės maždaug pabėga nuo Vengrų, bet mūšiuose ir kitur Kestutis tame laike, kai jis vedė Birutę, iš esmės nebuvo galima sakyti namuose ilgą laiką. Algirdas, jeigu žiūrėsim vėl nuo 1352 metų, kai jie jau apsijungė ir įsiveržė į Prūsiją, tai yra į popiežiaus žemės, atsakydami į Žemaitijos užpolimą, matome, kad Jogailas su Vytautu gimsta kaip tik apie 1350-52. Kada Jogaila ir Kestutis iš esmės buvo kariniuose žygiuose, bet nebuvo šeimyniniam gyvenime. Tai vienas iš draugų išsakė vieną įdomią versiją. Tikėtina, kad tiek Algirdas, tiek Kestutis nėra savo tikrųjų pirmagimi iš antros santokos tėvai. Tiek Algirdas nėra Jogailos, tiek Kestutis nėra Birutės. Todėl Birutės, ta prasme, pirmojo vaiko tėvas, Birutės galėjo būti kažkoks tai antrasis dar tėvas. Nes pagal senovės lietuvių papročius, moteris turėjo teisę šeimos taikytojus turėti. Kaip aš jau minėjau, jeigu vyras netlieka pareigų, moteris, ne vyras, parveda ir supažindina vyrą su šeimos taikytoju, kuris atlieka tas vyro pareigas, kuris reikia, pasakykime, šeimai arba moters emociniam gerbūviui užtikrinti. Ir tikėtina, kad būtent kažkas tai panašaus ir buvo. Ulijana, kadangi dalinai per prievartą buvo išleista už Algirdo, o Birutė klausimas, bet žinant mūsų senuosius papročius, gali būti, kad tie du pirmieji pirmagimiai, Jogaila ir Vytautas iš antrosios santokos, būtent jie yra pirmagimiai ir taip pasielgia su Kestučiu, sakykime, su savo Algirdo, Jogaila šiuo atveju tėvo politikos, kad gali būti, kad sužinojo visiškai kitą naujieną. Bet čia tik tai gali būti prielaidos, dokumentiškai to negalime įrodyti, nebent bus atliktas genetinis tyrimas, atradus, sakykime, Vytauto kapą, atradus Jogailos kapas yra Krokuvai, ir paėmus jų genetinį kodą, sakykime, ir palyginus su Gediminaičių kodu, galima atrasti atsakymą. Tai yra mokslinis būdas sužinoti tikrąją tiesą. Ir bet kurio atveju tai buvo pirmagimiai, kurie gimė tarp 1348-1352 metų, kada būtent Kestutis ir Algirdas dalyvavo kryžiaus žygiuose. Iš pirmosios santokos Kestutis jau turėjo Būtautą, Survilą, Vaidotą, Algirdas turėjo Teodorą, Andrių, Dimitrą, Konstantiną ir Vladimirą. Ir iš pirmos santokos tiems vaikams iš karto pagal jau tos papročius kažkokios bent jau katalikiškus buvo problema, nes būdavo valstybėje imamas jauniausias dažniausiai sūnus kaip valdovas arba vyriausias. Katalikiškai bažnyčiai pas mus imdavo jauniausia ir tai savotiškai tiek Algirdas su
Kestučių buvo iš Jaunės, jų motina. Irgi būtent iš antrosios Gedimino santokos sūnus. Jauniausias buvo Algirdas. Kestutis vieneriais metais senesnis. Tai irgi tas, kai jaunutį jie pašalino, Algirdas su Kestučiu Gedimino tą skirtą, sakykime, dalinai valdovo. Tai jie tai padarė irgi teisėtai, nes jie buvo iš antrosios santokos, Algirdas buvo pirmasis. Tai jeigu žiūrėti į Vytautą ir jo galą, taip pat buvo pirmieji sūnus, jauniausiai, iš pirmosios santokos. Taip vėl, tai vėl iš kurios santokos pasižiūrėsi, čia toks chaosas mūsų dinastinis, kurį visiškai mažai kas tyrinėjo, bet galbūt kas iš istorikų galės gerą mokslinį darbą parašyti ir gauti laipsnį. Taigi, mes matome, kad Algirdas, kaip jau ir Kestutis, vedė apie 1348-1352 metus ir iškilo tiems iš pirmosios santokos taip pat bėdos, kas turės būti įpėdinis. Ir mes matome, pavyzdžiui, kai Kestutis gynė Kauno pilį, apie kurią aš kalbėjau, kurią sudegino, Vaidotais neapgyniais buvo paimtas į nelaisvę. Ir iš kryžiuočių 1365 metais jau paskelbtų dokumentų matoma, kad Būtautas ir Survila buvo pasitraukę prie Vaidoto iš pirmosios santokos į kryžiuočių ordiną. Pirmosios santokos sūnus buvo pasitraukę į kryžiuočių ordiną. Ir iš ten bandė jau užiminėti Vilnių. Ir lygiai tas pats iš Algirdo pusės buvo ten su jo iš pirmos santokos vaikais. Taigi, tokiamis aplinkybėmis Algirdo ir Kestučio tokia tarpusavė vienybė, iš esmės, kai turi dvi žmonas ir esi valdovas ir tavo sūnus yra ruošiami, tai iš visų liktai ir teisėti santoko sūnus. Tai vat buvo tie du žmonės, Algirdas ir Kestutis, po tų dviejų santokų, nepaprastai stipriai suartėjo ir nuo 1352 metų mes matom viskas baigėsi Mėlynųjų vandenų mūšyje, kur lietuviai sunaikino trijų chano armiją. Ir toksai jau 1358 metais nuo Gediminų laikų valstybė sutvirtėjo tiek, kad tiek Vokietijos Šventosios Romos imperatorius Karolius IV, tiek kiti bandė vykdyti derybas, kad kiek įmanoma apsikrikštyti, nes pamatė, kad šita valstybė yra labai galinga, labai sutvirtėjusi. Ir dar kito reikia dalyko nepamiršti, kad tuo metu Europoje siautėjo maras. Mes pamiršom irgi labai svarbų faktorių, tarp 1346 metų ir 1348 metų maras siautėjo Europoje. Žuvo apie 20 milijonų gyventojų, tai kai kuriuose miestuose išmirė iki 80% gyventojų, nes tai buvo atėjai su pavasariu ta liga, atėjai, kaip nebūtų keista, iš Krymo, kur mongolai panaudojo bakteriologinį ginklą. Tuo metu mongolai apsiautė vieną iš berods venecijiečių ar genujiečių miestą, Kafą Kryme, apsiupė miestą, lavonus, irstančius pavasarį mėtė į miestą, kad pasiduotų to miesto gyventojai. Ir gyventojai pasidavė ir didžioji dalis tų kryžiuočių sergančių grįžo į Mesiną. Iš Mesinos ten prie Sicilijos ta liga pradėjo plisti, bet tai prasidėjo pavasarį kaip gripo epidemija. Tik tiek, kad tas inkubacinis laikotarpis buvo 2 dienos, išmuždavo tokiais gumbais, kur limfas ir žmogus per 2-3 dienas tiesiog mirdavo dėl kraujo užkritimų ir kitų, dėl imuninės sistemos dingimo. Tai jinai kaip atėjo, staigiai taip ir dingo po 2-3 metų, bet Mongolijoje, Azijoje būtent yra randama tas virusas kaip šiaip normali gamtos dalis. Tai vat panašu, kad mongolai mėtydami tos lavonus į tą apgultą kryžiuočių miestą, tą lygą ir išplatino, bet kaip bakteriologinis ginklas buvo panaudotas, sakykime, prieš kryžiuočių šią atvejį. Lietuvoje tas nebuvo, nes žmonės buvo švarūs ir tvarkingi, tai persidodavo dažniausiai su muselėm. Aš per vieną laidą net pamiršau pasakyti, kad toletus išmoko statyti iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Valua, parvežęs į Prancūziją toletus, nes šiai būdavo pilį ant sienos aukštai iškeltas ir visa ta siena irgi būdavo pakvepinama, kad nesinorėtų laipėti. Bet įsivaizduokit, koks kiekis muselių, kokie kvapai, toj
kultūringai prancūziškai pily išteptoj iš šūdais tiesioginė ta prasme. Tai va, tualetus išmoko prancūzai įstatyti tokius iš mūsų lietuvių kaip ir pirtis, nes katalikų bažnyčiai buvo laikoma gėda maudytis plikiems, nuogiems, kas stebindavo visą Lenkų dvarą, kad jo gaila, ar Vytautą, sakykime, visą laiką, kiekvieną į savaitę po vieną, po du kartus mirksta pirtyje. Iš tikrųjų gerų dalykų išmoko. Galbūt tai varai trumpa per trukėlę reklaminę muzikinę ir vėl grįžime netrukus į eterį. Kam tavo vilkeli akelė šviesios kalėda? Pas karalių buvau, sionškelas čitojau kalėda. Kam tavo vilkeli ausėlė stacijos kalėda? Pas karalių buvau, vis karaliaus klausiau kalėda. Kam tavo vilkeli liežuvėlis ilgas kalėda? Pas karalių buvau, taurėl keilas šluostiau kalėda. Kam tavo vilkeli kojalis greitos kalėda? Pas karalių buvau, lakštelius nešiojau kalėda. Kam tavo vilkeli uodegėlė ilga kalėda? Pas karalių buvau, pakajėlių šlaviau kalėda. Radio stotis Pulsas. Žiauri tikrovė. Ką gerai, vėl pulsatoriai grįžta žiauri tikrovė ir toliau tęsime šios dienos laidą. Aivarai. Taip, tai apie Algirdą Kęstutį dar reikėtų pasakyti apie kovos taktiką iš tikrųjų, kaip buvo kovojama visa. Su kryžiuočiais atskira be abejo buvo su totoriais, atskira buvo su kryžiuočiais ir dabar tiesiog vieną ištrauką paskaitysiu. Kęstutis su Algirdu sutraukė iš prieš po paskelbus kryžiaus žygį, kurių, kaip aš minėjau, buvo į metus po du mažiausiai į Lietuvą surašėma. Tai va vieno tokio galingo kryžiaus žygio metu, kur dalyvavo apie 60 tūkstančių, 70 tūkstančių kryžiuočių. Kęstutis su Algirdu sutraukė iš visų savo valdų karius. Pasienyje su Prūsija esantis kaimai ir gyventės sunaikinamos, pilis sustiprinamos naujais kariais, Algirdas Jodojoje gyrėjo, Kęstutis Palangoje, miškose laukia atvykstančių kryžeivių. Lietuvon išsiveržia kryžininkai. Algirdas užpuola Latvių žemės, žemėje įsitvirtinas kalavijuočius, o Kęstutis Prūsija. Pritrūkus maistų ir prasidėjus lygoms, kryžininkai grįžta atgalios. Algirdas sugriauna dar petopilį, nusiaubė kraštą iki Ezelio, iki Patestijos. Kęstutis nusiaubė Sambiją, sudegina karaliaučiaus miestą. Tai taktika būdavo tokia, kad į mūšis kiek įmanoma mažiau velti su kryžiuočiais. Nes tai buvo gerai nepaprastai ginkluota metalinė armija, kaip tankai iš esmės, kiekvienas tas riteris. Visas jų gyvenimas būdavo to riterio, sakykime, žudyt, su šarvais apsirengus, mėgoti ir panašiai. Tai būdavo pakankamai geri skerdikai tokie. Katalikai be abejo, kaip ir priklauso tikram sektantui. Tai ir tokie, taip sakant, buvo labai sunkiai įveikiami mums dalinai kareiviai, tai stengdavosi tų atvirų mūšių arba didelių vengti ir tada, kai jų didelės armijos pasistengdavo nupjauti visą tiekimą, užversti miškais, padaryti nepraeinamus kelius, o patys tuo metu stengdavo, sakykime, įsiveržti ordino buveinę, nes, pavyzdžiui, Rudavos mūšis, kaip aš jau minėjau, parodė, kad atviruose mūšiuose, sakykime, mes prieš jų pajėgas pakankamai sunkiai kovodom. Žalgirio mūšis be abejo būtų tas lemiamas taškas, bet tai lemiamas tik dėl to, kad pats Šventosios Romos imperatorius Bohemijos siuntė tos samdinius ir visą kitą, kad sunaikintų popiežiaus dalinai karinę įtaką ir perkeltų į dvasininkų lygį iš karių. Tai ta taktika buvo labai žiauri, jeigu žiūrėsime, tiek iš kryžiuočių pusės, tiek iš mūsų pusės buvo deginami kaimai su žmonėmis, buvo žudoma, buvo nepaprastas milžiniškas kiekis prievartos ir teroro pasienyje gyvenančių.
Aš sekančiai laidoje perskaitysiu tiesiog skaitinius iš krikščionių užrašų, kur tiesiog pakraupsit išgirdę, kad ir nustepsit, kaip krikščionybė iš viso gali būti kaip reiškinys kažkoks tai vertinamas, kai tai yra viena iš baisiausių žmonijai, kada nors egzistavusių sektų po komunizmo greičiausiai. Pagal komunizmas nelenkė jos, galiu pasakyti, tą drąsiai. Komunizmą lenkia katalikybė ir krikščionybė savo sektantiškais žygiais ir šimtmečiais viravimu. Taigi, mes matome labai sudėtingas kovas, sudėtingas taktikas ir tas karas be abejo pagimdo karius. Karas gimdo karius. Ir vietoj kūrybos valstybės mes turim valstybę karyboje. Ne kuriančią valstybę, bet kariaujančią valstybę. Ir todėl krikščionybė, kaip reiškinys, yra iš esmės virusas žmonijos sąmoniai, tai yra karo virusas, tai yra naikinantis, žudantis, todėl, kad tu gali pamatuoti ten, kur ateina, ten žudynės prasideda. Po to šiek tiek nustoja, bet tam, kad nustotų, nepatikėsit, paskutinė inkvizicijos bausmė Lietuvoje 1818 metais buvo. Vadinas, terorą iš krikščioniškos bažnyčios mes patyrėme nuo pat pirmųjų susitikimų, nuo 1009 metų mūsų valstybėje. Ir su to teroru žmonės kovojo teroru, kaip kad vienas sakė prezidentas, į terorą atsakysim teroru. Tai mūsų imperija buvo priversta, taip sakant, gintis vietiniai, nes nebuvom polėjai, buvo katalikai, katalikiško išvenčiausiai Romos imperija, polėjai. Ir mes nuo grubiai, nuo Vytenio laikų pradėjom sėkmingai kovoti. Tai va čia bus sekančiose paskaitose. Algirdas su Kestučiu taip pat pakankamai sėkmingai kovojo, bet mes sėkmingai galėjom kovoti tik tai dėka Gedimino, kuris jungia visą Rusiją į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės jau sudėti. Rusija turiu omeny Kijevą. Ir mes pamažu galime pereiti prie nuo Algirdo ir Kestučio, prie jų tėvo, prie Gedimino ir pereiti prie jo, būtent Gedimino mirties. Gedimino mirties, tai yra 1345 metų. Ir aš tiesiog paskaitysiu ištrauką iš apie Gedimino mirtį. 1341 metais Lietuvos krikšto projektas buvo baigtas. Ir Gediminas, ta prasme, kaip ir visi sąžiningi žmonės užklupti teroristų, pažadėdavo, kad tai priims teroristiškąją demokratiją, kuri tuo metu vadinosi krikščionybė. Jų siūlomo produktą. Darybos vykdavo. Kaip? Tai va, vienas iš daugelio neįvykusių to projektų taip ir buvo, kad bus krikštas 1341 metais. Į Lietuvą atvyko netgi Čekų Bohemijos, tai yra Romos imperijos imperatoriaus jau vienuoliai. Lietuvos krikštui buvo visiškai pasirengta, atrodė, kad pagaliau bus įgyvendinas Gedimino blokados tokios valstybės mūsų didžiosios Lietuvos kunigaikštystės, blokada, kurią vykdė Romos imperija, pabaiga bus. Ir iš esmės ordinas liktai irgi džiaugiasi to ir liūdėjo, nes reiškia, kad juos kažkur tai vėl galbūt iškels, panaikins jų valstybė, popiežius taip pat liūdėjo, nes nebegalė žudyti daugiau žmonių. Tai bet neišdryso stot prieš Gedimino planą. Tu, va, to Čekijos Bohemijos, kuri tuo metu rezidavo imperatorius Romos, švenčiausias Romos imperijos. Ir viskas keistai labai išsisprendė. Aš čia dabar skaitau būtent krikščionių dokumentus išlikusius apie Gedimino krikštą, nes mūsų dokumentus inkvizicija sunaikino, už ką turim būti dėkingi bažnyčiai, kad mes nežinom beveik nieko, tai yra inkvizicija ir bažnyčiai, kuri mūsų kultūrą paveldą naikino. Čia dar didesnė nesąmonė, kad mes po to gerbiam savo žudikus prievartautojus. Taigi, ką jie prašo vienuoliai Čekijos. Tais pačiais metais lietuvių kunigaikštis pasikvietė pas save 10 kunigų ir daug krikščionių, norėdamas priimti krikščionių tikėjimą. Savie pasitarė patį kunigaikštį nuodais nunuodijo. Tai tiek yra apie Gedimino mirtį ir apie Lietuvos krikštą. Ir tai parašė Čekijos jau imperatoriui
Koronikas Benešas Veitmiliškis. Taip žuvo vyras, pas vienas iš galingiausių, nunuodytas pagal kryžiočių duomenis. Pagal mūsų duomenis, tai gimt buvo surošta Velionos į Lietuvą kryžiaus žygis ir prie Velionos pilies Gediminas buvo nušautas šautų. Panaudojant vieną iš pirmųjų parakinio, tą sakykim, ginklų jau kurios perėmė iš totorių, nes paraką perėmė Europoje būtent susidūrus su mongolais totoriais. Ir tą šaunamą į ginklą panaudojo kryžiuočiai ir tą mokslinį, sakykime, išradimą ir buvo nušautas Gediminas, kuris ir mirė. Tai po Gedimino mirties 1345 metais buvo pagal papročius buvo pasodintas jaunutis Lietuvos didžioji kunigaikščių ir o iš pirmosios, iš antrosios santokos Gedimino buvo pats jauniausias sūnus, o Algirdas ir Kęstutis buvo iš jaunės irgi, ta prasme, iš pirmosios santokos. Tai Algirdas buvo vyriausiasis ir jiems nepatiko jaunučio viršenybė ir būtent jaunutį pašalino iš sosto prie Vilniaus susirinkę, būtent toj pačioje tikėtiną vietą, netoli Trakų, kur po to Vytautas Kęstutis buvo jo gailos paimtinė laisvė ir panašiai, kai baigė gyvenimą, jaunutis buvo tiesa ištremtas į Zaslavlį ir pragyveno visą gyvenimą Zaslavlyje. Tai čia yra pasienis tarp Totorijos ir tarp Lietuvos, tuo metu Rusijos, Lietuvos, Rusijos, Rusijos Lietuvos sudėtyje. Ir va, sekanti laida bus būtent jau apie gediminišką laikotarpį, apie tas dinastinės tos niuansus, sakykime, kurių dėka iš esmės mes gavome, kad karinis luomas visiškai atitrūko nuo žinių, pats tapdamas per Birutę, santoką su Birutė, pats tapdamas žiniais ir kas baigėsi, kad karas mano supratimu žudo, o kūrybą stato, todėl turi visi pasimokyti tiek kryžiuočių ordinas, tiek Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, kuriejai, busimėjai, galbūt gal jau yra norinčių, bet pradėkim nuo dvasios, nuo dvasinių dalykų, nuo kūrybos, ne nuo karybos. Iš tikrųjų įdomi ir eilinį, gal apibendrinat šią laidą, Aivarį, kokią intrigą ir kitai laidai, kaip jau tapo tradicija. O intriga, turbūt labai mažai žinote, kad Gediminas buvo karūnuotas visos Rusijos caru Kijeve. Ir sekančiai laidoj kalbėsim apie tai, kaip ir Penės mūšyje patys rusai, pati Rusija visa atidavė savo caro karūną Gediminui. Tai mes kalbėsim apie pirmąjį teisėtą Rusijos carą, laisvai išrinktą ir patvirtintą Gediminą. Bet tai yra lietuvis Gediminas. Ačiū už šiandien, ačiū tau, Aivarai, susigirdėsim kitą savaitėlį. Aš noriu priminti, kad galite Aivarą rasti ir Facebook'e, Aivaras Lileika, bei, žinoma, laidos kartuojama klausyti sekmadieniais nuo 12 valandos. Šiandien tiek. Iki. Ačiū.